Turim šiandien tau gerą žinę. Turim, interneto sprogimą. Sprogimą, Beveik nesibaigia. Nesibaigia. Ir patikė, koks greita eigis. Greita eigis. Tu kodą įsiminkį. Yeah. 999 GB. GB. O tada išsiųsti jį. Jį. Numeriu 1556. Gigabaitas po centą visą mėnesį. Mėnesį. Ir pasiūlymą šitą atkreiptų dėmesį. Dėmesį. Daugiau info ieškok internetu. Yeah. Pildyk.lt adresu. Skrrr.